Stipresnis už didžiausią skausmą. Savo šalį mylintis labiau už pinigus, sveikatą ir atostogas. Pavyzdys ne tik kiekvienam krepšininkui, bet ir bet kuriam Lietuvos Respublikos piliečiui. Tai ilgametis nacionalinės krepšinio komandos kapitonas Robertas Javtokas. Nuo 2001 krepšininkas Lietuvos rinktiniai niekada neatsisakė padėti. Increíble lo que faltaba por ver en este partido, un trip